Birželio 3 kviečiu visus KTU ir KPI alumnus susitikti Kaune, studentų miestelėje, kur pirmą kartą istorijoje švęsime KTU alumnų sugrįžtuves. Prisiminkime smagiausias akimirkas, ilgiausias bemiegės naktis ir smagiausiai praleistą laiką. Mėlieji, jūs net neįsivaizduojate, kaip mes laukiame jūsų sugrįžtant iki pasimatymo. Labai kviečiame jūs atvykti į KTU alumnų sugrįžtuves, pamatyti tuom, kuom gyvena KTU šiandien, kaip atrodo jūsų kažkada tai baigti fakultetai, prisiminti praeitį, prisiminti draugus, dėstytojus, pajuokauti, pašmaikštauti ir pabūti kartu.